Na, truputėlį nesigavo rungtynės, nors visuma buvo nebloga ir, sakykim, tris kėlinukus mes kovojom, kai lygus su lygiu. Aišku, buvo momentas, kai nepataikėm, paleidom Žalgirį, nesugebėjom sukontroliuoti varžybų. Jeigu imti pagal techninius skaičius, nėra taip viskas blogai. Aišku, gal pataikymas mūsų nėra geras, gal netiek metėm baudų, bet iš esmės tai padarėm nedaug klaidų, mažiau už Žalgirį, taip kad, na, rungtynės nepavyko taip, kaip norėjom, bet jos nebuvo prastos. Klausimų? Detalizuojant, tai Milaknio dvitaškį, ar tai buvo kertinis rungtynių momentas? Ar... Taip, šiandien Milaknis sužaidė labai puikiai. Sakykim, kelis kartus suklydom gynyboj, nes metė visiškai laisvas, bet taipogi pajautęs įmetė ir labai sunkių metimų ir tas jo procentas 6 tritaškai iš 7 mumi praktiškai ir buvo kertinis akmuo šiandien. Ar tai buvo kontroliuojamas skaičius tiek tolimų metimų iš jūsų pusės? Ką turiu tu meni? Ar buvo galima nuo to apsiginti? Na, kiek rungtynių žaidėjom apsigynėm, šiandien neapsigynėm. Ten ir bandė zoninę gynybą šiandien, kiek jinai pavyko ir ką reikėtų dar pasiginti? Vėlgi, kartais pavyko, kartais nepavyko. Kai toliuom gynybinės schemas, na, kai kurios veikia, kai kurios ne. Žiūrėsim, taisysim, ką reikia padaryti. Bet aš nemanau, kad zona buvo mūsų blogiausias variantas šiandieną. Kristas Krameris, kiek palengvintų jūsų gyvenimą, jeigu jisai pataikė? Labai palengvintų. Ir kur, manot, jau yra ta priežastis? Ar čia... Na, aš, taip, aš galvoju, jisai fizinių tokių problemų neturi. Kondicijos čia ir daugiau tokia psichologija. Bet mes negalim žaidėjui, jisai pakankamai protingas. Jisai nesvaido, bet kai yra laisvas, jis privalo mesti ir mes ką mes galime padaryti. Gaila, šiandieną neįmetė, maniau, kad bent pagal tikimybių teoriją kris koks vienas tritaškis, dėja, neįkrito. Bet, na ką, tenka žaisti ir laukti. Treneri, ar prieš Brendoną Deivisą kažkas vienas prieš vieną gali apsiginti? Na, sudėtinga. Gal sakyčiau ne tiek, kad viens prieš vieną, gal jis ne tiek mum įmetė žaisdamas su kamoliu, kiek atkovojo, dakartojo, su baudom. Na, nenoriu sakyti apie meistriškumus ar panašiai, mes turim, neminėjau ne kartą, mes turim jauną Echodą, kuris duoda, manau, žaidžia šiuo metu virš savo galimybių ir duoda labai daug naudos mūsų komandai, bet dėja kartais yra momentai, kai mes negalim suginti tokių patyrusių krepšininkų, kai Deivisas, kuris dominuoja Eurolygui. Laikinai negalima, aš manau, už poros trijų metų Echodas bus geras žaidėjas, labai geras. Jimmy Baronas buvo išleidęs šiandien, bet paskui vėl greitai atsisėdo, kodėl jo minutės drastiškai kritai? Na, jis turėjo piršto lūžį pusantro mėnesio iki Klaipėdos rungtynių, play-off rungtynių. Nesportavo su komanda ir manau, kad jau per trumpas laikas jam tokios atsakomybės rungtynėse grįžti į komandą. Mes pabandėm į Klaipėdą, vienas rungtynėse jis sužaidė mums puikiai. Porą rungtynių jam nepavyko, šiandieną pabandėm, nepavyko, mes jį pasodinom. Mes turėjom užtikrinai žaidėjų be jo, kurie galėjo žaisti. Kas nutiko tam epizode, kai Rokas Giedraitis galėjo parketą? Nemačiau ir prašiau teisėjų, kad pažiūrėtų, bet kažkodėl... Na, nežinau, gal tos taisyklės LKL yra kitos, bet netokius atvejus jie sako, kad neturi teisės žiūrėti. Aš nepastebėjau, man atrodo, Ulanovas puldamas gal su alku neuždavė, bet nežinau, čia reiktų Roko klausti. Žalgiris atliko 29 rezultatyvius perdavimus, ar kažkoks kamuolio judėjimas žalgiriečių šiandien buvo ypatingas? Taip, šiandien Žalgiris visą sezoną žaidė gerai. Sakykim, šiuo aspektu mes truputėlį esam netruputėlį gerokai sužemėję, nes mūsų viso sezono vidurkis rezultatyvių perdavimų buvo 22. Dabar play-offų stadijoje žaidžiam 15-16. Taip kad jo šiuo aspektu Žalgiris geriau judėjo kamuolys, jie labiau žaidė kaip komanda negu mes. Kokia idėja buvo startuoti su Artūru Jomantu ir kalbant apie jį, galbūt kaip apie galimą rezervą, kokių dar rezervų matė šitą? Na, visų pirma, mes nenorim, kad Ulanovas žaistų Anuso ir Jomantas būtent tas žaidėjas, kuris tą Ulanovo žaidimą pristabdo.
Kita vertus, Jomantas žaidė nedaug su serijoje su Neptūnu ir jisai yra šviežesnis. Didelių tokių priekaištų aš jam neturiu. Mes žinom, kad tai nėra taškų rinkėjas, bet yra geras žaidėjas gynyboje, gali atstovėti Nuso. Puikiai tą parodė žaisdamas prieš Jankūną šiandien. Taip, kad jis savo tą darbą, kokio mes tikimės iš jo šiandien atliko. Labas vakaras, sveikinimai visiems su pergale. Žalgirio fanams, žaidėjams. Galvoju, kad puolime tikrai žaidėm neblogai. Daug ką buvom sugalvoję, padarėm, gynyboje nesisekė, taip gerai ir kažkiek tai netlikom to gynybinio plano. Bet, žinot, sakau, tikrai tikimės ilgos serijos. Per 12 dienų žaisti 7 rungtynės tikrai sunku ir svarbiausia dabar, kuo greičiau jas užmiršti ir eiti į antras rungtynės. Aš galvoju, pirmoji pusė mes labai blogai gynėmės. Tikrai blogai gynėmės, daug nešnekėjom, neturėjom. Galbūt, šiaip tai iš tikrųjų galvoju, kad jeigu tu turi kažkokią tai tarpą, vis laiką yra sunkiau išlaikyti gerą polimo, gynybą jinai turi likti. Bet šiandien buvo atvirkščiai, nes tu gynybą vis laiką gali kontroliuoti savo susikalbėjimo. Polimas, daug kas irgi priklauso nuo pataikymo ir kartais jisai atsimuša, sakykim, po pertraukos. Taip, kad buvo kažkiek tai keista, kad puolėm gerai, o gynėmės tai blogai, nes tikrai gynybą tu gali kontroliuoti. Taip, kad tai būtų pagrindiniai akcentai prieš antras rungtynės gerinti gynybą ir suprasti, ką mes tikrai darom kiekvienoje situacijoje. Šiandien buvo labai daug nesusišnekėjimų. Labai daug metimų gavom per paskutinės 3-4 atakos sekundės. Galbūt kažkiek yra geriau su klaidom, kad susitvarkėm su jų spaudimu. Nes paskutinės rungtynės su Rytu padarydavom apie 20 klaidų, kas irgi labai būdavo didžiulė problema. Ir aišku, mums yra didžiulis pliusas pataikyti 11 tritaškių. Kalbant apie tritaškių skaičių, tai Ryto pataikymas 13 tolimų metimų šį sezoną yra neįprastas, buvo leidę įmesti daugiausiai 8. Kodėl tiek atsiveria Vilniečiams progų prie perimetro? Aš galvoju, jie žaidžia aplink perimetrą. Ir tikrai mes daug kur nesišnekėjomos. Vėl sugrįšiu prie to, bet Rytas yra metikų komanda, mes tą jau žinom. Taip, kad jie išmetė 31 tritaškį, tai vėlgi sugrįšiu, kad yra per daug. Jie pataikė daug ir sunkių tritaškių, bet vėlgi. Yra per daug, aš galvoju. Kalbant apie tos pačius tolimus metimus, tai Artūras Milaknis šiandien pakartojo savo rekordą, kiek jie tuo metu tempė komandą. Aš galvoju, kad lygiai taip, kaip ir tu pasakėjai, kad jie tempė komandą, tikrai jie buvo labai didžiulis emocinis užtaisas ir tikrai, kaip mes kažkur, sakysim, tikrai turėjom problemų užpulti, jie mus atvėrė iš kitos pusės. Vėlgi sakau, kad mes polime žaidėm gana gerai, mes judinom kamuolį, mes veržėmės, ieškojom laisvo žmogaus ir gerai, kad kažkuriuose situacijose būtent jisai buvo laisvas. Ir tie jo tritaškiai buvo labai labai svarbus. Buvo turbūt labai svarbus ir trečio kėlinio pradžioje tie Deiviso 9 taškai iš eilės, ar toks ir buvo kažkoks akcentas būtent per jį laužti per vidaus aikštelę? Ne, bet aš galvoju, kad jam atsivers galimybių tikrai. Akcentų didžiulio nebuvo, buvo akcentuojama vis tiek, kaip mes žaisim prieš jų pick and rollą, kaip mes žaisim prieš kažkurį tai iš jų didelių. Ir vis dėlto jisai daug užbaigė po gerų žaidėjų sprendimų. Kalbant apie